Taigi, svečiuose Žymantas Bražiūnas, buvęs Lietuvos taikvando federacijos vyriausiasis treneris, Tornado klubo ilgametis pagrindinis treneris ir vadovas. Ilgametis taikvando sportininkas ir iš esmės tas žmogus, kuris vedė taikvando Vilniuje daugybę metų ir toliau tęsia šį sportą mūsų mieste. Sveiki, Žymantai. Sveiki. Sakyčiau, daugybę metų nesimatėm, bet aš manau, nesimatėm taip senai ir matėmės tiek keletą kartų, kad jūs netgi neatsimat, kada ir kur mes matėmės. Neprisiminsiu dabar tikrai. Kokių 15-16 metų atgal vasarą jūs su Vitoldu sportavote Karoliniškių impulse? Buvo. Ir aš tuo metu jaunas, būdamas su keliais draugais sportuodo ir mes tada šiek tiek pabendravom. Turbūt nepamena to visiškai. Jo. Tai vat, daugybę metų jau praėjo nuo to, jau iš jaunolio ir aš pats tapau treneriu per tą laikotarpį ir jau klubui 10 metų. Laikas bėga ne žmogiškai greitai. Norėčiau paklausti tada pirmo klausimo, ko jau klausiu visada. Nuo ko prasidėjo jūsų kelias kovinėme sporte? Na, mano kelias prasidėjo kovinėme sporte, tai jeigu taip pat visai būti tiksliam, tai, sakykime, kažkur 8 klasėj susimušiau ir prasileidau. Mm. Ir supratau, kad reikia kažką tai daryti. Vat buvo tiesiog toks dalykas, kad supratau, kad reikia man eiti į kovinį sportą kažkokį tai ir daugiau nebeprasileidinėti. Tai buvo toks, nu, iš tikrųjų, banalus turbūt tikslas, nežinau. Vat, o toliau prasidėjo paieškos, nes patekau į karate klubą, iš karate klubo aš patekau į tokį ušų vadinamą viską, bet tai vis man kažko trūko ir po to Vilniuje, kai atsirado taikvando, aš žinau, kas taikvando tokio, aš pradėjau sportuoti 90 metais ir dar mūsų tos treniruotės buvo Sigmoj, vat, ir atėjau, aš ir man ten tiko, patiko man iš karto, viskas prilipo nuo pirmos treniruotės ir tai prasidėjo. Aišku, tais laikais būdavo salės pilnos, sausakimšos, pilnų žmonių, būdavo salėje 80-70 žmonių. Pas mane yra rekordas, aš jau vėliau dirbau kaip trenerio padėjėjų, vėlsdavau kiekvienas treniruotės, tai yra rekordas salėje treniruotė 110 žmonių. Oho. O tada suskaičiavau Sigmoje. Ten buvo labai gera salė krepšinio, ten labai talpi salė buvo ir treniruodomis. Kalbant apie tuos laikus, 90-us metus, tai 9-tą tą dešimtmetį. Mano nuomonė, tai yra pats įdomiausias dešimtmetis viso istorijoje, sakykime, nes aišku, Lietuva tapo nepriklausoma, atsidarė naujos perspektyvos, atsidarė nauji keliai, buvo kūriamos federacijos, buvo kūriami sporto klubai, mes, kaip sakant, atsirado galimybės, vat, ir atsidarė keliai į Europą, atsidarė keliai į varžybas, į seminarus, į stovyklas, pas meistrus važiuoti, pasižiūrėti, kas vyksta. Vat, Europos čempionatus, žodžiu, toksai naujas, visur mes buvom tada pionieriai, mes viską patys darėm, viskas buvo labai įdomu ir entuziazmas buvo beprotiškas iš visų žmonių, pavyzdžiui, jeigu imti tas tų laikų sales, tai ten visiems, aišku, tie kino filmai, kai Van Damas, Bruce Lee, kiti aktoriai, čia buvo autoritetai didžiausi, visi svajojo, visi žiūrėjo. Aišku, tai turbūt turėjo didelį įtaką, kad tais laikais nebuvo tų mobilių telefonų, nebuvo kompiuterių ir žmonės kitaip kažkaip savo tą laisvalaikį planuodavo ir iš tikrųjų labai, labai didelis skirtumas tarp šio laikmečio žmonių ir tų laikmečio žmonių. Negaliu pasakyti, kad kažkurie geresni, kažkurie blogesni, bet tiesiog kitokie buvo supratimai, kitokie buvo tikslai, turbūt taip. Mhm. Tai sakėte, pradėjote nuo karate. Jeigu atsimenat, koks tai stilius buvo? Oi, aš labai trumpai karate. Ne kiekušinas, kokie ten, šotokan. Po to konfu, po to aš kai nuėjau į taikvando, aš dvi treniruotės per dieną lankiau, aš vieną įdavau konfu, kitą taikvando. Aišku, tas konfu, šu, man tai padėjo, nes ten labai gerai koordinacija, labai geras lankstumas, aš jau atėjau, aš praktiškai buvau pasiruošęs. Ušu sanda kažkas tai tokio buvo, taip? Sandarčių, tada tais laikais buvo toks klubas forma, Leiklos gatvė, ten daug visko buvo toj formoje, čia tas
tas pirmasis, jeigu galima sakyti, toksai kovos menų lopšys buvo, kai buvo daug tų salių. Ta 90-metį, tai vienoje salėje vyko vienas, kitoje kitas, toksai, nu, toks vau, vau dalykas, dabar to nėra visai. Kažkaip buvo viskas suburta į vieną vietą ir tai buvo įdomu. Tai buvo įdomu, vat, ir, bet sakau, man viskas labai greitai pasidarė, aišku, kai aš nuėjau taekvondo. Ir aš į dieną treniruodavausi dvi treniruotės, plus dar laksydavau į krosiukus, ten. Ir po to supratau, kad geriau tada taekvondo dar daugiau. Ir aktyviai labai sportavau. Mm-hmm. Kalbant apie taekvondo, aš nesu specialistas taekvondo, bet kiek pasigilinau, yra dvi federacijos, kurios kažkada atskilo. Viena yra olimpinė, kaip suprantu, VTF turbūt olimpinė. Dabar jau šiais laikais WT vadinasi, World Taekwondo. Mm-hmm. Nes VTF tą F raidę nuėmė dėl to, kad tipo, dėl tos, kad jinai kitaip VTF naudojama. Jo, tai juokinga buvo, kaip per generalinės asamblėjas, kurios vyksta per pasaulio čempionato metu, tą priiminėjo sprendimą, kad nuimam toj, bet taip neaiškino kodėl, bet visiems ir taip vieša paslaptys. Tai dabar VT taekvondo, taip, ir tai yra olimpinė taekvondo, tai jie iš karto ėjo olimpinių kelių ir pirmasis tas pasaulinis prezidentas tos federacijos, jisai su buvusiu olimpinio komiteto prezidentu pasauliniu buvo geri draugai, tada Juan Antonio Samarančias buvo ir pušino tą taekvondo, kad taptų olimpinė taekvondo, ir nes tikslas tai labai geras buvo, kad tapti olimpinė taekvondo, nes ten, kur olimpinė sporto šaka, ten yra pinigai, ten yra perspektyvos, ten galima judėti labai labai toli į priekį. Mhm. Ir, na, 2000 metais jau tapo tą olimpinę, tapo iš tikrųjų anksčiau, bet jau 2000 metais Sidnėjaus žaidynėse jau buvo taekvondo kovos, viskas praėjo labai gerai, labai, labai super, bet ilgainiui dar buvo dvi olimpiados, tai po to Atėnų žaidynės ir Pekino žaidynės, ir jau tada šiai federacijai buvo pasakyta, kad jūs kažką spręskit, kažką darykit, kad eliminuoti žmogišką faktorių teisėjavime. Nes teisėjai skirdavo taškus už pataikytą spyrį. Netgi buvo toksai dalykas įdomus, kad, sakykime, į galvą spyris pataikomas ir teisėjas, jisai sprendžia, nu, tipo, ar buvo pakankamai stiprus, ar pakankamai nestiprus, kad skaityti ar neskaityti. Tai, nu, tas dalykas labai smarkiai kenkė taekvondo įvaizdžiui. Ir boksė irgi iš tikrųjų tas pats yra. Olimpiniam boksė irgi yra labai didelis subjektyvumas. Jo, didelis klausimas dėl objektyvumo. Bet tai boksas yra, kaip sakant, labai jau sena sporto šaka. Jiems ten, sakykime, galbūt daugiau atleidžia. Tai, bet, aišku, boksas visada bus olimpinis. Aš net neturiu abejonių, kad jis niekada neišlėks iš olimpiados. O taekvondo mes buvom naujokai, mes patekom į olimpiadą ir mums buvo pasakyta, kad jūs turite sugalvoti, ką daryti. Ir tada buvo sugalvotos elektroninės kūno sistemos, kad kompiuteris registruotų taškus, tai yra padaromas spyris į korpusą arba spyris į galvą, ir, reiškia, kompas tiesiog užsidega taškas. Ir tai gaunasi, kad vidurinis teisėjas, tas referis, jisai fiksuoja tik tai pažeidimus, šoniniai teisėjai tik tai fiksuoja smūgį ranka. Kai yra atliekamas smūgis ranka į korpusą, tai tada jau jie sprendžia, iš tikrųjų, ar tai buvo geras, stiprus, akcentuotas smūgis, kuris, sakykime, turėjo įtakos kovai, tai buvo sportininkas stipriai sustabdytas, ar tai kažkiek tai gal numušė kvėpavimą, jisai turėjo įtakos, ne šiaip savo stuktelimus. Ir tada jie vienu metu turi per vieną sekundę, vienu metu keli teisėjai paspausti mygtuką ir tada kompas registruoja tą tašką. Tai va, tai kalbant, aš čia vis dar tiesiu apie tą mūsų tą federaciją olimpinę, šiek tiek žodžių pasakysiu ir apie tą kitą vėliau. Tai va, tai ir kai padarėm visas pasaulis, tai darė, testavom, žiūrėjom, mes dar ir buvom 4 metus Adidas taekvondo linijos atstovai, mūsų federacija po Baltijos šalims, ir mes pirmieji testavom po Baltijos šalyse Adidas sistemą, kuri buvo padaryta suspausto oro pagrindu, tai reiškia smūgis būdo duodamas į tą apsaugą, kurią sportininkas vilkė ant kūno, smūgis
suspaudžia vidui esančius tokius šlangelius, sakykim, tie šlangeliai duoda spaudimą oro į tam tikrą daviklį, daviklis jisai nuskaito tam tikrą spaudimą pagal smūgio jėgą ir perduoda per Bluetooth į kompą, kompas parodo, reiškia, smūgio jėgą ir galima nustatyti smūgio jėgą, nuo kurios skaičiuojasi taškas. Okay. Taigi įvairiuose svorio kategorijose galima buvo taip daryti, kad pavyzdžiui vaikų reikia nedidelės smūgio jėgos, suaugusim jau reikia tokią įkalti, kad užsidegtų taškas. Ir tai buvo labai patrauklu, nes žiūrovas realiai matydavo, kad bam, mušama, kampe užsidega smūgio jėga, kokia yra reali ir kokios reikia ir ar įmušė ar ne. Ir tokios emocijos iš karto virdavo visai kito lygio ir matydavo, kad tas teisėjas, jisai nieko neįtakoja realiai. Viskas vyksta ta pilna, gera kontaktinė kova. Tai va, tai kas liečia... Vėliau buvo pakeista sistema ir dabar olimpinėse žaidynėse, pasaulio čempionatuose yra naudojama kita sistema. Jinai gera, jinai labiau efektyvesnė, sakykime taip, nes pirmoji ta Adidas, sakykime, jeigu sportininkas krisdavo ar gaudavo smūgį su alkūne, pavyzdžiui, pas mūsų alkūnėm yra veiksmai uždrausti, tai vis tiek jisai fiksuodavo tašką, nes smūgis buvo atliekamas. O dabar yra sistema kita, kad mušantysis ant kojos dar yra užsidėjęs tokius kaip ir kojinės su davykliais ir būtent tą vietą turi pataikyti. Tai va, tai žodžiu, išėmė tokius, sakykime, kliauzas, lepsusus, jeigu galima juos taip vadinti, ir jau tas taikvando tapo jau toksai, irgi reguliuojama smūgio jėga pagal svorio kategorijas, vyrai, moteris, vaikai, ir visa kita, bet jau tapo toks realus. O vienas minusas, kad sportininkai pamatė, čia mano asmeninė nuomonė, gal kiti nesutiktų su tuo, sportininkai pamatė, kad taškus galima pasiekti ne visai klasikiniais tais taikvando spyriais, kad galima tuos vadinamus monkey kick daryti tokie, kur tokie kaip bežionės, kai spardu koja šonau, tiesiog bam, smūgioja ir visa kita. Ir pradėjo naudoti įvairias technikas, kurios vizualiai nėra gražios. Nėra gražios. Tai vat šiek tiek ir labai daug fektavimo. Fektavimo mes vadinam priekinę koją. Priekinę koją. Tai vat fektuojasi, nes yra pakankamai saugioje padėti stovi sportininkas, kai fektuojasi priekinę koją ir mėgina kabinti galvą. Na, su galva tai išsprendė klausimus taip, kad šalmas yra dabar elektroninis ir tiesiog užtenka tik palieti šalmą bet kurią vietą ir taškas yra užskaitomas. Tai va, tai dabar mes pilnai elektroniškai, olimpinis komitetas patenkintas, žiūrovai patenkinti, visiems viskas aišku, teisėjai neįtakoja. Dar pas mūsų sporte yra video replėjus tas, video peržiūro, kai treneris gali apeliuoti, jeigu jis matė taisyklių pažeidimas į kelio kortelę, yra atsukamas, reiškia, video ir pasižiūrim, ar buvo vienas pažeidimas ar kitas, ar jo nebuvo. Jeigu jo nebuvo, kortelė timama ir viskas. Taigi vėlgi, reiškia, treneris irgi jisai gali labiau dalyvauti toj kovoje ir jisai gali daug ką spręsti, daug ką lemti. Ir mes šitą dalyką irgi naudojam sėkmingai Lietuvos čempionate, turim, aišku, tai visą tai kainuoja brangiai, labai brangios apsaugos, tas video, tas vadinamas replėjus brangus, nes reikia samdyti specialistus, jie susiveža aparatūrą, sujungia, jie ten specialios programos, kad iš karto kovo sustabdžius per 10-20 sekundžių gali jisai atsukti, greit pažiūrėti ir pasakyti, buvo ar nebuvo ir paleis kovo toliau. Ir visą tai vyksta, sakykime, Lietuvos čempionate, jeigu 250 dalyvių, tai visą dieną sukasi ir, pavyzdžiui, ant trijų aikštelių vyksta kovas ir yra stabdoma kova ir tas video replėjus, tai aišku, užtempia labai laiką, tai visą tai turi būti labai efektyviai ir greitai. Vat. Jeigu kalbant apie tą kitą federaciją, ITF, tą International Taekwondo Federation, tai buvo generolo Chow federacija, kurią jis įkūrė, jisai po to migravo, aš tiksliai nepamenu, ar į Ameriką, ar į Kanadą. Į Kanadą, jis, jo, į Kanadą, taip. Ir tenais jisai valdė tą federaciją iš tenais. Ten skiriasi taisyklės, skiriasi jų tie kompleksai, kurios... Kalbant apie taisyklės, kuo jos skiriasi? Na, pas mus yra aiškios tos olimpinės taisyklės, kad pas mus smūgiuojama pilnu kontaktu nuo dubens ir į viršų. Negalima pagal idėją mušti į nugarą, bet nu, jeigu sukasi tas varžovas, tai gali pataikyti, bet ten taškai nėra taškų fiksavimo šitų vat, priemonių. Ir negalima pakirtimų, negalima užlūžimų, stumimų. Užlūžimų? Pas jūsų mani lūžimai? Nieko negalima. Šito dalyko nieko negalima. Negalima smūgiuoti su ranka į galvą.
Vat, nes tam kitam taekvondo su ranka galimi smūgiai. Pilna jėga. Aš nežinau, jie kažkaip kontroliuoja ten. Aš bijau būti neteisus ir suklysti, už tai aš daug nekomentuosiu to kito stiliaus, bet ten yra šiek tiek kitaip. Tai va, tai pas mus skiriasi. Klausimas galbūt toks. 90-aisiais, kai jūs startavote su taekvondo, link kokių taisyklių jūs iš karto pradėjote dirbti? Link to olimpinio ar neolimpinio? Koks tas taekvondo? Vis tiek jisai turėjo kisti per tiek metų, kokį jūs sportavote tada ir kokį jūs treniruojate dabar? Jisai kito ir keičiasi ir dabar. Ir praktiškai, aš paprastą pavyzdį pasakysiu, kaip jis keičiasi, kai buvo įdėktos elektroninės sistemos, tai varžybų metu pradėjo visi tuos taškus rinkti su negražiais spyriais. Iš karto žiūrovai pasidarė nepatrauklų. Tai reiškia, spyrius iš apsisukimo pro nugarą, ten vadinamos tos virtuškės, visą kitą, pridėdavo papildomai tašką ir gaudavosi, kad juos apsimoka daryti. Pavyzdžiui, pro nugarą sukantis galinį ar šoninį ar dar kažkokį, nes sportininkas gaudavo papildomai tašką. Vat, sakykime, jeigu yra du taškai, tai pro nugarą įmušus, tai plus taškas, tai trys. Tai va, tai keitėsi tos taisyklės. Mūsų laikais, aš seno kirpimo žmogus, aš tų 90 metų žmogus, man patiko va tas taekvondo, tas tikras klasikinis taekvondo, kur realiai išeidavo ir kapodavosi visi, praktiškai daugiausia naudodami galinę koją. Galinė koja yra stiprus smūgis, išsisukė, muždavo ir to fechtavimo praktiškai nebūdavo iš viso. Būdavo toks geras, tikras klasikinis taekvondo ir visai neblogai mums sekdavosi ir mūsų stilius, ir treniruočių stilius, ir patys, kai kovodavom, ir viską buvo, jisai vis tiek rytų Europos stilius, jeigu galima taip sakyti, kad mes daugiau rytų europiečiai, sakykime, jisai labai skiriasi nuo tų stilių, kurie buvo Vokietijoje, Olandijoje, Prancūzijoje, pas mus buvo toksai kietesnis, žiauresnis, toksai labiau, galbūt labiau traumuotumas buvo didesnis mūsų stiliuje, nes būdavo pas mus arčiau tų kažkokių realių muštinių, mes jau stengdavomės treniruotis, kad jeigu jau įmuši, tai jau varžovas jau nebeatsikėlė, sakykim taip. Tokie buvo tikslai. O Europoje buvo labiau treniruojamėsi taškus rinkti, jie rinkdavo taškus. Ir dabar vat, taekvondo šiek tiek sugrįžo ten pat į tą taškų rinkimą. Aišku, tas taškų rinkimas irgi, ten super technikos, viskas, smūgiai, greitis. Vat, bet tas senas stilius, jisai man visada prie širdies buvo labiau, nes galbūt, kad aš taip treniravausi. UFC komentatorius Džiroganas taip pat treniravosi taekvondo daugybę metų, jeigu žinote tokią asmenį. Taip, taip, girdėjau. Ir jis irgi išsireiškė taip, kad seniau, kai jis treniruodavosi taekvondo, tai su to turėjo būti pagal jo amžių, turbūt 80-tieji, 70-tųjų metų galas, kažkas tai tokio. Jis kaip paaiškino, sako, mes mokindavomės tuo metu laužyt. Taip. Šiuo metu mokinasi žmonės rinkti taškus. Taip, būtent taip aš ir pasakiau prieš kelias minutės, kad būtent, va tada būdavo laužyt. Ir iš tikrųjų tas dalykas jau mano trenerio karjeroj, tai padėjo, nes būdavo, kad iš tikrųjų sunkios kovos mano auklėtinių, bet mes matom, kad mes fiziškai galim laimėti. Tai mes kai kurias kovas būdavo lygiosim sulošę, o varžovas traumuotas jis negalėdavo tęsti arba tiesiog specialiai tai neįdavom, netraumuodavom specialiai, tiesiog, nu, taip gaudos. Spyrių jėga, tai fizinis pasiruošimas. Spyrių jėga, tai turėjo labai didelį įtaką, arba, pavyzdžiui, sakykime, pas mus pagal taisyklės, jeigu išstumi varžovą iš aikštelės, gauni tašką, dabar vat, yra įvestos. Mes per tai irgi labai daug laimėdom, tiesiog fiziškai atakuojasi, galbūt blokuojasi, gynasi, bet tu jį iš aikštelės išstumi. Puškikai. Taip, puškikas, va šitas, jeigu jisai gerai rankas laiko viską, nu tai sustumimo, eini ir išstumi aikštelės ir taip vat. Tokiu būdu tada rinki taškus, jeigu matai, kad čia sekundantas, treneris turi geras būti sekundantas, suprasti, kad jeigu neina pramušti kažko, jisai po pirmo kėlinio, jisai turi kardinaliai pakeisti savo taktiką, jis neturi daryti tą, ką darė pirmą kėlinį, jau kur, jeigu nepaėjo ir nepaės, viskas, skubiai keisk, nes trys kėlinius daryti tą patį, kol baigsis laikas praloši kovą, tai gaila laiko tiesiog. Pirma, užtat labai, labai, labai daug kas, rezultatai priklauso nuo sekundantų. Ką sekundantas, kaip jisai paruošęs psichologiškai, fiziškai, visa kita, bet ir kaip jisai pasiruošė tai pirmai kovai. Ir pavyzdžiui, aš kai sekunduodavau, visada aš kėlinius dalindavau laipteliais. Netgi, sakykime, jeigu yra pas mus trys kėliniai, mes galvom tik apie pirmą kėlinį ir tik apie pirmą pradžią, pusę minutės ar minutę, ką mes darom. Po pusės minutės mes keičiam jau
jau kažką keičiam kitaip ir jau mes esam daug maž susitarę ir žiūrim. Tada per pertraukėlę, kai ateina tas auklėtinis, jau mes žiūrim, kaip mes vedam. Jeigu mes laimim, okei, kam keisti. Viskas toliau judam. Jeigu kažkas negerai, mes iš karto dar keičiam. Nu, yra planas. Mes turim planą. Visada yra planas. Ir jeigu sekundantas turi planą, jisai šitą planą yra aptarę su savo auklėtiniu, tai problemų nėra. Na, pas mus mišiuose kovomenuose kartais būna taip, kad tu, jeigu tu laimi pirmus du raundus, trečiai raundą tu gali ir palisėti. Iš esmės, netiduoti jo varžovui, bet jeigu tu ir lygioms sukovosi, ar maža persa, ar laimėsi, ar net jeigu pralaimėsi paskutinį raundą, tarkim, metimo kokį praslėsi, ar dar ką, žinoma, tu stengiasi laimėti tą raundą. Bet jeigu ir nepasiska, pirmi du raundai tave ištempia, nes, nu, tiesiog taškais tu laimi kovą. Ar pas jūs būna kartais tokia taktika, kad lai nežinau, taškais vedi pirmus du raundus stipriai ir trečią raundą tu stolini kažkokiu būdu atstumą palaikai, tiesiog nesistengi kažko padaryti ekstra, bet... Sakykim taip, kad jeigu yra tokia galimybė ir matai, kad varžovas jisai jisai nelipsi jums ant galvos trečią raundą, jisai praktiškai yra varžovai įvairūs, yra tinginiai, jie realiai dalyvauja tam varžybose, nu kaip ir gal ir gerai būtų medalis, bet nu nėra ir velniai su juo, tipo, tokie va yra varžovai. Yra tokie, kad jiems visa giminė, visa šeima, visas rajonas laukia, kur, kada jisai grįš, jisai persiplėš, bet jisai eis iki galo, jisai lips, jisai eis iki galo, netgi praloždamas kosminių rezultatų, jisai vis tiek lips, nes kaip jis sutiks, hebra. Tai va, priklauso nuo varžovo, bet jeigu tik yra galimybė, reikia tempti laiką, praktiškai nieko nedaryti, tausoti sveikatą, nes pas mus iki pat pirmos vietos eina kovos tą pačią dieną. Ir gali tą pačią dieną dar būti dar 3-4 kovos. Okay. Tai vat, ir gali jinai už pusės valandos, po to dar. Ir, sakykim, finalinės kovos, tai kvando yra mažiausiai įdomios, nes jau yra pakankamai pavargę, pakankamai patraumuoti, sakykim, ir labai didelė rizika. Ir užtat praktiškai stengiasi kuo mažiau su kuo mažesnėms sąnaudom išlaukti ir paskutiniu momentu kažką tai pasidaryti, mušti, kad nereiktų dirbti, nes iš tikrųjų labai didelės sąnaudos fizinės ir žmonės būna labai pavargę. Už tai taip, aš pilnai sutinku, kad trečią kėlinį, tai yra normalu, tai yra logiška. Kalbant apie taikvando taisyklės, kadangi dalis žiūrovų galbūt net nežino taikvando, išskyrus to, kad Edsonas Barboza kažką tai nokautavo, Raus Namajūnas priekinį spyrių praspyrė, kadangi pas mane vis tiek labiau MMA auditorija visą. Kokios yra tos taikvando taisyklės, jeigu taip trumpai apibrėžt? Kokie spyriai leidžiami? Na, spyriai, jeigu dabar vat, mes kalbame jau iš viso, aš vis kalbu iš tos pusės, iš to olimpinio taikvando, taip. Mane teisingai supraskit. Dabar aš pats, tas pats šiek tiek taškų rinkimo tas treneris, bet pas mane labai daug dar ateina žmonių, kurie nesieks sportinių rezultatų, kur aš daugiau tą old school'ą treniruoju, kur tą seną taikvando. Bet tai tie spyriai kaip ir visur, kaip ir karate, kaip ir Tailando bokse, kaip ir na, kitose. Taip, na, Tailando bokse yra spyriai, šotokanė spyrių į kojas nėra. Jo, į kojas pas mus nėra, aš jau kaip minėjau, nuo diržo ir į viršų. Reiškia, į kojas iš viso, mušti negalima ir spyriai, nu, nieko naujo. Tiesus šoninis, galinis, pro nugarą, ten iš viršaus tas hammer kick, ace kick, ar kaip, jo. Tai va, tai nieko naujo, bet iš tikrųjų labai kardinaliai skiriasi jų atlikimas. Ta patį spyrį, karatistas, kickboksininkas, Tailando bokso, taikvando, jisai visai kitaip atlieka tą smūgį. Ir kitas yra visai toliau į kitą stovėseną jisai atsidūrė po to spyrio. Visai kitaip nugarą laiko, visai kitaip dubinį ir atraminę koją. Aš stebiu, bet pavyzdžiui, pas mane tikrai daug ateina iš kitų sporto šakų. Aš žiūriu, vieną didžiausią problemą aš matau atraminį koją. Jinai per mažai juda. O atraminės kojas per mažas judėjimas, jisai blokuoja, raumenis blokuoja posūkį ir gaunasi, kad žmogus, turėdamas geras, ilgas kojas, jis jų neišnaudoja. Jisai gali dar 10, 20, vos net 30 comų toliau siekti, bet jis šito neišnaudoja ir jisai įsivėlė ir tą artimesnę koją. Tai iš tikrųjų daug ateina pasportuot, pasižiūrėti ir tas kojytės pastatome ir toliau naudoja, kur tą nori. Tai va, tai maždaug tokia va situacija, kad spyrėte patys, tik tai tie va niuansai, visi niuansai, kaip jie yra pateikiami, kaip jie yra treniruojami.
Ar stebite UFC kovas? Šiek tiek stebiu, šiek tiek. Išvilgėte, kada taekvondo judesis? Išvilgiu, matau. Ir matau, kurie gerai, kurie viskas turkuo. Aišku, labai nulenkiu galvą, kurie iš tikrųjų tą taekvondo dar tenais naudoja. Ten visai kita, kaip sakant, virtuvė. Bet, vat, nu, super, kurie sugeba tenais panaudoti, nes vėlgi irgi tenais galima sakyti, tie kovotojai ten, sakykim, to labiau oldschoolinio, jie nesifektuoja. Ten jau, kai eina smūgis, tai yra smūgis tas tikras, tas vat, labai patinka, tikrai super. Žiūrėkite, mes kaip tik turime mūsų rėmėjų, dovanėlę jums. Venomo UFC maikutė, tai iš Fighter Shop parduotuvės. Joje galima įsigyti visos UFC ekipiruotės Venomo linijos, Šermukšnių gatvė 3. Super! Vat. Jie vienintelį vat ir prekiavo į UFC liniją. Ačiū, smagu. Tai vat, nes iš esmės šiuo metu mes ir turime Lietuvos kraujo turinčią Rausną Majūnas, kurioje ir pradėjo sportuoti taekvondo. Ir šiuo metu čempionė. Ir iš esmės, jinai laimėjo turbūt taekvondo spyrių. Aš žiūrėjau tą kovą žiūrėjau prieš Bailey Zhang. Taip, žiūrėjau tą kovą. Na, prieš ją reikia galvą lenkti, nes ten charakteris pasia. Uoga, tenais treneriui, va čia vat yra... Va tas, ko reikia, nes ten palauk nėra pasia, kai ką reikia, kai būlius į raudoną tą skudurą ir varo. Ir iš tikrųjų, ir pasia yra tas vadinamas sportinis mąstymas. Aš kaip treneris žiūriu, jinai žino, ką jinai daro. Jinai daug maž žino, ką jinai daro, jinai žino, kam ruoštis ir ką reikia daryti. Ir tas šaltas, pakankamai šaltas protas yra... Žodžiu, superinis kovotoja. Superinė kovotoja ir gudri kovotoja ir didžiausios pagiros. Vat, pavyzdys kovotojui, kiekvienam kovotojui galėtų būti pavyzdys. Na taip, ir psichologiškai turbūt pralaimėti diržą ir atgauti diržą. Na, labai retai, kuriam sportininkui iš vis per visą UFC istoriją pavyksta. Bendrai sporto šakose, ypatingai profesionaliam sporte, pralaimėti diržą ir tokiu stipriu nokautu, kokiu jinai pralaimėjo, grįžti po kurio laiko atkovoti, na... Mentalitetas kitam lygyje turi būti. Jo, kitam lygyje kitas dalykas yra psichologija. Čia šioje vietoje žmonės po rimtų sukrėtimų, po traumų, po nesėkmių, po pralaimėjimų, po šeimos subirėjimo kažkokio, mylimo praradimo ar dar, ar vieno iš kitų. Tai pa žmogų būna rimtas psichologinis smūgis ir pas jį toliau kaip ir būna du keliai po jo. Arba jisai atsitėse ir dar su didesniu, tai būna toksai kaip trigeris atsitiesti ir dar daugiau kažko siekti ir dar, arba jisai labiau yra sužlugdomas. Tai, sakym, nuo Majūnas atveju, tai sužaidė turbūt tasai praradimas diržo, tai sužaidė tai, kad va, toks va trigeris, kad dar turiu siekti, dar toksai tikslas, iš tikrųjų, tai Gera padėtis, žymiai geriau yra galbūt, aš galvočiau, man čia asmeniškai, aš kalbėčiau savo pusės, kad praradus, tu jau praradęs, jau kaip ir nėra, ką pras, tu jau pradės, tu gali tik tai dar atgauti ir tada dirbi, o turint jį išlaikyti, tai visi iš karto tave stato ant kažkokio piedestalo, tu jau turi, ir tas dalykas legia. Aš pavyzdžiui, kaip pats kovojau, 10 metų aš kovojau varžybose ir labai nemėgdavau kalbėti apie varžybas prieš kovas. Prieš kovas, sakykime, ruošiamės varžybom ten Olandijoje, Prancūzijoje ar Amerikoje. Ir ne, aš nieko nekalbėdavau, stengdavausi, kad jeigu nori laikrašiai kažką parašyti, kad nieko nerašytų. Labai nemėgau to dalyko, nes jaučiau tokį spaudimą, tokį pat savo nekomfortiškas jausmas, kad lyg tai kažką turi daryti. Ir daug metų iš tikrųjų turėjau praeiti, kol pradėjau mokytis, kad nereikia galvoti apie medalį, nereikia galvoti apie pusfinalį, finalą, reikia galvoti apie pirmą kėlinį. Tik apie pirmą kėlinį. Vat pirmą kėlinį. Praeinam pirmą kėlinį, tada antrą kėlinį. Žingsnis po žingsnio. O po to, kai tapom gerais draugais su vokiečių tokiu Markusu, Markus Koliofilis, jis turi taekvondo tyrimų centrą, mes dabar bendradarbiavome labai aktyviai. Tai iš viso man patiko jo psichologija. Jisai sako, kaip pradėti dieną prieš kovą, sakykime, prieš kovas, prieš varžybas. Turi būti viskas aišku. Tu turi viską žinot. Pirmas dalykas, tu atsikėliai. Atsikėliai, tu eini tūliką. Tūlikį tu žinai, kad tu turi padaryti. Tu padarėjai, čink, yra. Valom dantys, išsivaliai dantys, čink, yra. Punktus, tu darai punktus. Bet
Nes pats blogiausias yra dalykas, atsikeli kovos dieną ir galvo, nu kaip ten kalsis ant aikštelės, tu dar dantų neišsivalysi, tulika nenuėjęs, tu dar net nesusidėjęs apsaugų, kapų neįsidėjęs, nieko, tu gal pamirši, gal tavęs iš viso ten nedaleisi tas varžybas, sakykim taip, ane? Mm-hmm. Ir tos punktus, žymi ir būtent va šitas vat momentas yra iš tikrųjų paslaptis, kurį aš duodu visiems. Bet čia paprastas dalykas, šitas dalykas jisai stresą labai nuima, nes tu patiki savo jėgomis, nes tu matai, kad tu pam, įvykdėj, bet čia easy punktai, dantys išsivalyt, nu nebent su to šepetuku išsilauši, tos dantys ar įsidursi į akį kokią, nu čia, bet įvykdėj ir automatiškai žmogaus organizmas, protas visas, jisai pradeda suprasti, kad yra užduotis ir jos įvykdytos. Toliau jo sunkė, tau reikia susidėti. Tu atėjai į salį, jau visi vaikšto, jau varžovai vaikšto, tu matai, jie ruošiasi, daužo, rėkia, apšilimas, jau kyla. Vėl pas tavę užduotis, persirinkt, bum, persirinkt, įvykdy. Pas tavę užduotis, apšilimas, palakstyt, bum, šokdinė, bum, įvykdy. Lėtenėlės, bum, įvykdy, atėjai kovoti, tave viskas daleido ir tu matai, tu visą eilę įvykdy, tau liko dabar tik sukovoti. Ir tada okay. Tu matai, kad tau viskas okay, einasi. Tada jau skirtumas yra toksai, kad jeigu tikrai geresnis varžovas, tai jis ir laimės, sakykim taip. Laimikas yra geresnis. Vat. O jeigu, sakykim, apilgės jėgos, tai tikrai čia yra žymiai didesnė galimybė pergaliai, negu pas tą žmogų, kuris jau stresavo, jau judėjo, jisai degė, jau nuo ryto degė. Mhm. Tai vat tas punktų vykdymo, sakykim, seka, jinai labai labai daug išsprendžia problemų iš tikrųjų. Ir čia gali būti bet kokiam sporte. Bet ne kokiam. Taip. Klausykite, o svorio metimas? Yra svorio kategorijos taekvondo? Yra svorio kategorijos. Yra keturios olimpinės svorio kategorijos. Yra PEM 8, ŠEM 8, iki 8, virš 8. Viskas. Mhm. Toliau nėra ribojama. Virš 8 gali 102, 103, nesvarbu. Bet turbūt labai sunkiai bus 130 kg sveriančiam kovoti. Sunku, bet 100 sveriantis, okei, okay, eina jie ten, viskas ten su jais gerai. Aš mėčiau svorį, aš savo, jeigu galima taip pavadinti, kovotojo karjerą, bet nežinau, ar čia taip tiktų tam taekvondo, nes pas mus daugiau sportinis tas taekvondo, tai bet kovas... Tai aš pradėjau nuo 54, man buvo 17 metų, aš dalyvau Europos čempionate jaunių, iki 18 metų aš 54, mėčiau 2,5 kilus. Tai yra daug, iš tikrųjų 5% kūno masės aš mėčiau, ir kai kūno masė maža, tie 5% yra labai daug. Tai nefaina, nes įdomu taip, kad eini... Bėgioji, tada dar Naujininkuose gyvenau, bėgioji po tos Naujininkus, eina babcė kokia iš parduotuvės, jinai dešrą neša, tu bėgi, jinai už 10 metrų tu užuodėjai, pasi dešrą tašiai, dešrą duoną, kvapai atsistatė. Jo, tai taip, jokingos tos situacijos tokios buvo, bet, nu, nėra faina, nes psichologiškai sunku ir, aišku, daug vitaminų, daug valgai, ten visa kita, bet svorio metimas dabar, tarp kitko, yra taekvondo įvesta nauja taisyklė, vadinamasi random weight. Tai reiškia, kad tu vakare, jeigu tu mėtai svorį ir mėtai, sakykim, iki aš dabar tiksiai vėlgi keitėsi, bet jeigu tu mėti, pavyzdžiui, 4 kilogramus, ilgai numėtinėjai 4 kilogramus, tai yra pakankamai daug, ne? Tu pasisveri ir iš karto atstatai, tu privalgi, tau atgal užsiaugo tie grįžo, sakykime, ne? Ir tu kovoji jau žymiai sunkesnis būdamas. Ir dabar įvedė tokį dalyką, kad kitą rytą pasirinktinai gali tave pasverti. Ir jeigu tu daugiau kaip kažkur 2 kilogramus esi daugiau svorio, tave diskvalifikuoja. Žodžiu, okay. Jo, išėmė tokią galimybę mėtyti labai daug, kad tam, kad sudalyvauti, išėmė tokią galimybę. Ir tu tik tai tą random weight, tu gauni elektroninių paštų iš ryto, kad bum, tavo pavardė jau yra, taip kad turi būti ten. Nu, okei, okay, aš už tai. Jeigu galima būtų paklausimas, ar tipo gerai ar blogai, aš skaitau, kad gerai. Nu, tas svorio metimas, jisai visų pirma didelis. Pasverimai dieną prieš. Diena prieš, taip, svėrimas diena prieš, jisai dažniausiai iki pietų būna, svėrimas diena prieš, iki pietų tu pilną laiką turi atsistatyti, prisivalgyti. Nes vienas dalykas, kad nėra gerai sveikatai, dideli svorio metimai. Aš nekalbu, jeigu nedideli svorio metimai, tai okei, bet nėra gerai sveikatai. Kitas dalykas, kovotojai ant tiek užsiciklina, jiem atrodo, kad jie perės į kitą kategoriją ir ten bus žymiai lengviau, nieko ten nelengviau.
Ir aš, pavyzdžiui, buvau tos tokios politikos, kad geriau būtų beveik nemėti svorio, mes labai mažai, bet būti šviežiam ir stipriam, su gera nuotaika ir eiti pilną jėgą. Negu vos gyvas išeini, tu ten suvesti. Angliavandenio trūkumas jis duoda savo. Trūkumas duoda žiauriai savo. Žiauriai savo duoda, nes būdavo momentai, kai realiai varžovas silpnesnis. Aš matau, kad nu, tikrai mes jį turim praeiti. Ir nepraėdavo dėl vat, tokių vat, dalykų, dėl vat, šitų angliavandenio trūkumų, dėl bendro silpnumo ir visa kita. Tai va, tai aš prieš tai, prieš svorio mėtymus, daug maž, nu, būkim sąžingi, žmogus sveria tiek. Gerai, kyla nusimeta, tai kylas ir taip vaikštų, dienos bėgyje pa žmogų pirmin atgal, tai laisvai. Mhm. Ypač pasportuojantį galbūt dar ir daugiau vaikštų. Tai ir viskas, o čia žaidimais, tai svorio metimais, nu, ne, ne. Na taip, nu, mūsų sportai, kur imtynės iš tiesų reiškia labai daug, tai tas svorio metimas dažnu atveju tau gali reikšti stipresnį klinšą, būti sunkesniam ant viršaus, todėl jis reiškia turbūt šiek tiek, aš vis duočiau daugiau negu tai kvando. Būti taekvondo turbūt kokiais 3 kg sunkesnių už savo varžovą, tai labai minimaliai turėtų suteikti pranašumą. Ar tai duoda pranašumą? Kaip manot? Aš negalėčiau pasakyti, kad, pavyzdžiui, jeigu imti statistiką ir aš pažiūrėjau, kas atsirinkinėjo olimpiadas, jo, kai kuriuose kategorijose svorio metimai sužaidžia, nes tenai, sakykim, būdamas aukštas sportininkas, ir metas svorio, ir jisai mažuose svorio kategorijos, sakykime, 58 kg, mm-hmm. ten, kur straksi jie ten daug spyrių, daug skraido. Tai okei, okay, jisai gali išėti toks ilgas, kad jisai netgi būdavo, kad laimėdavo labai rimtus rezultatus, nu, kreivy, kaip aš jau svadėjau, jis pasikreivas, jisai netechniškas, bet jis toks nepatogus, kojas tos tokius ilgus. Ir jisai sugeba ant atstumo tiesiog neprisileisti varžovą. Vat ir viskas. Bet jeigu žiūrint į suaugusių olimpinius svorius, pavyzdžiui, Talas olimpinės čempionas, jisai pasi eilinis ūgis, jisai nėra kažkoks, tai ir ne, pas mus tokio didelio, gerai, jeigu sveri aštuom, sakykime, olimpinės svorio kategorija, iki 80 arba plus 80, ir tu sveri aštuom 4, nu, nes gali išėti su 9,5 ar 100 ar 9,7, 10 kilų skirtumas, wow. A, nu taip, šitoje vietoje. Šitoje vietoje jo, čia wow, nes tenais bus smūgiai stiprus, ten tas pats klinšas, jisai tiesiog eidamas į priekį, jisai tave ištuminės, ten, nu. Pas jūs galima klinšuotis? Jo, pas mus klinšas yra ir dabar vėlgi įvedė nesenai taisyklė, kad netgi iš klinčio gali atsistumti su rankom, pagaliau, nes, okay. Nes buvo taisyklė tokia, kad sueini klinčą ir pradeda, bam, įmušė, žodžiu, laimintysis, jisai įmušė ir jisai eina į klinčą, nenori net tos kovos ir gaunasi vizualiai negražiai kova, tai dabar leido atsistumti ir kaltin. Bet gali iš esmės iš klinčio ir apatinius į korpusą smūgiuoti. Gali, bet protingas kovotojas iš klinčio neišleis. Yra daug būdų, kad neišleistų, tu galėtum, tu norėtum. O tu gali griebti žmogų. Negali, bet yra labai daug ypač geros klasės kovotojai, taip užkiša ranką už kokios apsaugos, kad tu net skraidyt gali pradėti ir tu vis tiek vietoj prilipęs prie jo. Ir teisėjai šito nemato, jis net kitą ranką pakėlęs laiko, kad va, viskas gerai pas mane, a kitą ranką čia uždiržo laiko. Būna tokių momentų, bet dabar vėlgi yra tas video replėjus. Sekundantas pamatė šitą dalyką, jis kelia kortelę, teisėja kviečia, sako, žiūrėk, buvo ten ranka, atsisuka video, tai šitie vadinami čytinimai, tai jau kaip ir juos eliminuoja, bet iš klinčio realiai išėti labai sunku tai kvando, nes visi supranta, jeigu tu tik tai biškį paleidai varžovą, bus blogai, taip kad klinčia jos, taip. Tai kvando iš esmės yra tas pats boksas. Tik tai kojom. Irgi priekinė koja, galinė koja, tiesų smūgis iš šoninis ir labai panašu. Aš prieš ateinant į mamą sportų keletą rytų kaumenų. Ir sutinkant jūs, iš tiesų tada, vat, vasarą, aš visą laiką įsivaizduodavau taekvondo, kad tai yra kaip, nežinau, jūs kaip karatė sportavot, ar buvo tas, kad kažkie linkimai į trenerį, kažkie užsimirkimas prieš treniruotę, kažkoks nusilinkimas į žemę, kažkokio sensėjaus plakatas pas tave, kabą salėje, ir tarytum, nu, su lengva religinė prizme kažkokia. Tai aš suprantu, ką jūs turite omeny. Aš turėjau čia savo nuomonę, asmeninę nuomonę, nes 90-ais metais aš kai pradėjau lankyti taekvondo, dar būdavo tos Korėjos vėliavų užkabinama. Okei. Okay.
Saliai buvo trispalvė, kurijos vėliavų ir pasaulinės federacijos. Visi atsisukdavo ranką ant širdies, atsistojo, nusilenkė tom vėliavom, viskas tvarkoja. Nu, čia atėjo iš Korėjos, čia tos tradicijos. Nežinau, pavyzdžiui, ilgainiui treniruojantis, sakykime, karate ar dar kažką, ir tie japoniški skaičiavimai, japoniški pavadinimai, visa kita, man buvo neaišku, kodėl jie turėtų būti, kodėl turėtų būti japoniški. Aha. Okay, aš neturėjau savo nuomonės. Taekvondo irgi yra pavadinimai visų šitų korėjietiški. Okay, mes išmokom korėjietiškai viską, ką reikia, bet po to savo treniruotėse aš tiesiog priėmiau sprendimą tokį, kad beveik viskas bus lietuviškai, mes gyvenam Lietuvoje, mes turim lietuviškai kalbėti ir taekvondo yra olimpinė sporto šaka, o dabar čia nėra grinai korėjiečių reikalas, čia yra viso pasaulio reikalas ir olimpinis sportas, taip jis kėlės iš Korėjos, bet dabar tos korėjiečius maudo ir kitos šalys labai sėkmingai, nes sakykime dar anksčiau, jeigu buvo galimybės teisėjimo pagalbą laimėti, tai dabar jau korėjiečiai labai kai yra elektroninės sistemos ir jie tikrai ne number one, kaip anksčiau buvo. Tai va, tai aš nematau to tokio reikalo lankstytis nuotraukom žmonių kažkokių ar tenais meditacija čia yra kas kita. Atsisėdimas, užsimerkus, jeigu žmonės supranta, ką daryt, nusiramint galbūt, kažkiek pasiruošti, kažkiek galbūt atsijungti nuo kasdienių rūpesčių, tiesiog galvą pravalyti ir pradėti treniruoti su šviežia galva. Okay, čia viskas gerai, čia sveika, sakykim taip. Bet tie tokie vat lanksimais, tie treneriui, tie vat ant kelių atsiklaupimas, visi nusilenkė, rankumštus pasidėjo, ten visa kita. Ne, pas mūsų šito nėra ir realiai galbūt šitos dalykus iš kažkokios tai inercijos 90 metų aš kažkiek tai naudau pasą klube, vėliau visą tai išėjo. Tai turėtų būti, man atrodo, sporto klube, saliai, turėtų būti ir taip elementariai pagarba rankos, paspaudimas ir Tai turėtų būti elementariai šitie dalykai ir nereikia to perdėto tos vadinamos pakazuchos, Na taip, tiesiog, sakau, kadangi aš, man atrodo, ne, jau tą akimirką aš buvau perėjęs į MMA sportą, nu iš esmės, jeigu taip galima tuo metu pavadinti tas treniruotės, kurios tai vyko MMA, iš esmės tuo metu visi darėm, ką mes bandėm daryti arčiau to sporto, sparingai buvo tikrai MMA sporto, bet treniruotės, na, buvo atskirios disciplinos tą akimirkai. Ir, sakau, mane nustebino, kad jūsų bendravimas vat, su Vitoldu, jūs tada buvo, ir man atrodo, jūsų sūnus dar buvo tuo metu treniruotės karts nuo karto. Ir Vitoldu maždaug, nu, iki kriaušio padaryk ta. Ir tu žiūriu, bendravimas kaip, treneris, kaip su draugu. Kaip su draugu. Taip. Ir mane tai nustebino, nes tą, ką aš matydavau vat karatė salėje, sensėjau, os. Ir iš tiesų dabar, vat taip, kaip praėjus 15 metų mums visiems vyresnė. Yra šiek tiek keista, kai yra vyresnis žmogus, apsirengęs keista pižama, liepia į save kreiptis sensei. Tai yra kažkiek keista. Kažkiek keista. Aš, matot, laikai labai pasikeitė. Labai pasikeitė laikai, nes pas rytiečius yra toks dalykas, kad vėlgi tėvas skaitosi ne tas, kuris padarė vaiką, o tas, kuris jį išmokė. Tai ten treneris, mokytojas rytuose yra didesnės pagarbos negu pats tėvas. Tai pas juos ta trenerio toks kultas yra labai, tas mokytojo kultas yra labai iš aukštas, bet tai yra atėję iš senovės šitas dalykas. Tai yra, bet taigi čia jų yra ta istorija, čia yra jų rytų papročiai. Ir aš nemanau, kad jie labai jau čia tinka mums. Mes galim kažką tai iš tų imti, nes pavyzdžiui, aš neatsisakau tų visų dalykų, nes, sakykim, taekvondo, vat, ką sugebėjo, sakykim, taekvondo federacija pasaulyje, pas mus diržų laikymas ir egzaminas yra daromas praktiškai vien bazinė technika. Tai yra bazinės technikos blokai, pumse pas mūsų, karate yra katos. Tai yra, nu, mano nuomonė, nieko bendro neturintis reikalai su sparingu, normalių sparingu, kurie... Bet aš laukiu tokios nuomonės iš specialisto. Taip, nieko bendro neturintis ir diržai gaunamas diržas juodas, raudonas ar dar kažką, ir yra juodi diržai, kurie realiai sparingus nedalyvauja. Ten yra tam egzaminė kažkoks tai sparingas, bet jis labiau toksai, sakykime, teorinis. Na, taip. Ir įdomu taip, kad yra sugalvota, yra taip, kad norint dalyvauti varžybose aukštesnės klasės, tu turi turėti juodą diržą. Tai gaunasi tave, čia kaip teisių laikymas automobilių, tu laikai, tau reikia žinoti,
ten tokių durnų klausimų krūvo yra, kaip padangos ten tasai protektoriaus storis ar kažką, nu kam jums šitą žinoti? Nu važiuoju į Melgą ir nuperkiu. Į Melgą ir sakai, uždėkit padangas ir tau reikia žinoti ir ten daug durnų tokių klausimų, ir, bet tipo juos reikia žinoti. Tai vat yra taikvando irgi taip, kad tu bazinės technikos, kai laikai diržus, tu praeisi visą tai. Tu visą tai praeisi, bet dažniausiai, aš pasakysiu taip, išsilaiko Hebra juodą diržą, jau su juodu diržu gali dalyvauti visur, olimpiadoje, visur, tas, ta vadinama minimali kvalifikacija. Ir viskas, jie daugiau gyvenime nenori tu diržų laikyti, nenori nieko žinoti, nieko, vien tasai grinai sparingas. Vat, ir tai yra du skirtingi dalykai, bet tai kaip sakykime, duoklės tai tradiciniai, tai senoviai duoklė, jinai išlaikoma yra, nes per diržą yra sakomi korietiškai pavadinimai, yra korietiškai skaičiuojama, yra komandos duodamas korietiškai, ta duoklė jinai likusi yra, jinai, ir aš nieko prieš, viskas tvarkuoja, tik būna tas, nes vis dėlto vis tiek atėjo iš rytų, visą tai iš Korėjos atėjo ir koriečiai prastumė šitą visą reikalą, nes taikvando pakankamai jauna sporto šaka, 70-metį tik tai atsiradusi. Okay. Po to, tokia kaip taikvando, jinai iš įvairių senų Korėjos kovos menų yra tokia sulipdyta ir sugalvota. Bet jinai atsiradusi tik tai 70-metį. Tai gerai, koriečiai didelį padarė darbą, didelį žingsnį ir jie davė galėjo praktiškai man darbą davė. Ir gyvenimo kelią. Gyvenimo kelią, visą tai faina, viskas tvarko. Ir aš manau, kad visai teisingai yra atiduoti tą duoklį jiems, tą, laikyti tos egzaminus pagal visas tas tradicijas. Bet tai vėlgi tai yra pakankamai demokratiškas dalykas, kad išsilaikė ir viskas. Toliau tu gali siekti sportinio to kelio ir viskas. Kas kaip nori. Kalbant apie punce, paminėsim ir katą. Yra panašumai, kad tarp kažkokių stilių. Ar tai yra atskiri visiškai judesiai, kurie neturi nieko bendro su japoniškais kato? Jie labai panašus. Iš esmės beveik tas pats. Ten blokas, viršutinis blokas, šitas smūgis, jisai pavadinimai skiriasi ir iš esmės tas pats. Tai vat, užvesiu tada ant kito klausimo, kurį vat su vienu žmogum šnekėjom, bet mes kadangi tokie mėgėjai žinovai šito reikalo, katos tam olimpiniam karate buvo kovojama iki medalio. Buvo medaliai už katas šiais metais. Matėte tą per olimpiadą? Aš nemačiau, nežiūrėjau, nes pasakysiu taip, kad per olimpiadą, jeigu būtų tiesiog įsijungčiau rodytų, aš gal pažiūrėčiau. Šiaip man neįdomu. Prisipažįstu tiesiai šviesi, man neįdomu. Būtų, vat, pasižiūrėčiau. Toliau už katas duot medalius, aš grįžtu prie to pačio, kad kaip sportas, taip, tai turi teisę jisai būti tokiu sportu. Va daro katas ir vyksta varžybos ir vyksta kažkokie medaliai. Bet pagal vertinimo kriterijus, tai yra žiauri subjektyvų, nes kažkas pasako, šitas padarė geriau, šitas blogiau. Kažkas yra kažkurios tautybės. Pas jūs yra taikvando varžybos punce? Yra pasaulio čempionatas, Europos čempionatas, bet ne, mes tenais ne. Ir tai yra neolimpinė disciplina. Vėlgi neįdomu, nes nu, ir treniruotis nėra įdomu, aš atviras, aš sakau teisybę taip kaip ir aš, nevingiuoju, nėra įdomu treniruotis bazinę techniką, ir iš tikrųjų mes bazinę techniką treniruojame kelias savaitės likus iki egzamino pasitreniravom, išlaikėm egzaminą, viso gero, toliau vėl varom, taip, tai va, tai pas mus yra, viskas tvarkoj, bet tai ne, tai, gerai, Aš duodu pavyzdį, kodėl mes pasirinkę šitą būtent sportinį taikvando. Reiškia, sportinis taikvando, jisai labai judrus yra, jisai labai dinamiškas yra sportas ir labai daug judi, šokinėjai ten, labai tinka vaikams ir jaunesniems ir kurie energetiškai yra tokie aktyvūs, jie pastoviai nori lakstyti, kažką tai veikti. Tai va, tas dalykas yra įdomu, nes darbas irgi žmonėms mokykloje sėdi, mašinoje sėdi. Trūlikė sėdi, stotelė sėdi, visur sėdi, namuose sėdi, skrolina, viską, sėdi. Lakstymas yra gerai, judesys yra gerai. Tai va, tai šitas va, taikvando ir yra va ta esmė, kad o bazinis taikvando, jisai yra labai statiškas. Tu stovi vietoj, tu darai tos blokus, ten kaip amerikiečiai sakytų boring. Tai va, tai ir
jeigu mes pamatom, kad, sakykime, vienas ar kitas vaikas yra perspektyvus, jisai pasiekė rezultatus, jis darėjo Europos čempionatuose ir vėliau jisai turi galimybę, kaip dabar vat, mūsų mergaitės, patekti olimpinės rinktinės kandidatų sąrašus ir tenais jau yra finansavimai, pakankamai rimti geri finansavimai, kur galima suplanuoti savo visą treniruočių procesą metams, su treneriu važinėti po įvairias pasaulio šalis, plus gauna stipendijas olimpinės, kad žmogus gali nedirbti, gauna socialinės garantijas, viską, jisai, jo darbas yra treniruotis. Fantastika, mano jaunystės svajonių darbas. Darbas treniruotis, tu eini treniruoti, ir tu dar už tai gauni pinigus, ir tu dar važinėji po pasaulį. Ir visa tai yra realu. Tai yra realu, tai dabar vat, yra keletas sportininkų, mes turime tokių keletą sportininkų mergaičių, ir aš kaip rinktinės, sakykim, tas olimpinės rinktinės kandidatų koordinatorius, aš pamačiau problemą tokią, kad pas mus, nežinau, gal pas MMA būtų mažiau, bet yra sparing partnerių problema pas mus, iš tikrųjų. Visur yra, pas mus galbūt problema dažniausiai yra sunkiame svorėje. Sunkus svoris yra tas labiausiai šalis problematiškas. Šalis maža, tai sakykime, didesnėse šalyse tu gali tenais ten daugiau. Pas mus maža šalis čia viskame, ta yra problemas ir kai kuriuose versluose ir viską. Tai va, tai šitą dalyką aš pamatęs, aš sutariau su savo draugu, kuris ruošia savo tam centre sportininkus daugiausiai sima iš Afrikos šalių, iš geriausias olimpinės žvaigždės, pas ir olimpiados Rio žaidinių sidabro medalio laimėtojas, sunkia svoris, treniravusi ir kiti. Ir jisai gauna finansavimus iš tų komitetų ir pas jį visi ruošiasi olimpiniams ciklams. Ir mes dabar pasirašėm sutartį, kad savo mergaitės irgi tenais jos gyvens Vokietijoje, būtą suradom, išnomavom, jos gyvens Vokietijoje, jos treniruosis tam klube. Dalį laiko ten, dalį čia, jos atskris, išskris, bet esmė tokia, kad už kovas taekvondo nėra komercinių tų kovų, kad tu laimi ir tu gauni pinigus. Bet pasiekus gerą rezultatą, tu esi finansiškai aprūpintas. Tu, žodžiu, kol tu gali... Kaip ir bet kurioje olimpinėje sporto šakoje. Taip, kaip ir bet kurioje olimpinėje sporto šakoje. Ir užtat labai yra... vaikų talentingų ir tėvai kartais ne ten jos nuveda, kur reikia. Aš aišku, taip jau gudriai. Ne ten nuveda, kur reikia. Tai va, ir teko matyti, iš tikrųjų, tokiu būdu atveda vaiką pas mane į treniruotės, aš jam taip parodau, aš matau, kad ten viskas, ten fantastika, ten kaip plastilinas, gali nulipdyti, ką nori šio. Ir padaryk tą, padaryk aną, viską daro. Aš tėvam pasikviečiu vieną iš tėvų, sakau, žinokit, pas jūs mūsų sporto wunderkindas. Galima iš karto padaryti, per pusę metų praktiškai galima važiuoti į vaikų Europos čempionatą laisvai, sakau. Ir toliau mes judėsim. Ai, tai mums sako visuose sporto šakose, kad jis toksai gerulis. Nu, ir okei, mes kažką pagalvosim, mes gal į krepšinį eisim, gal ten eisim, nu, ir ten prasėda tie tokie, tai va, tai būna, tikrai būna. Ir aš dabar galbūt kalbu iš tos pusės, kad tokios, kur ta nauda, kad kažkas, nes tuo metu, kai mes pradėjom treniruotis, jokios naudos ten nebuvo. Ir nebuvo jos ieškoma pirmoje vietoje. Ir nebuvo ieškoma, taip, mes, dabar kita šiek tiek yra publika, žmonės kiti laikai ir galbūt reiktų surasti tą naudos kažkokį, tai tą koeficientą kiekviename dalyke, ką darai, nes šiais laikais laikas yra labai brangus, jis brangesnis, aš taip įsivaizduočiau negu anksčiau. O turbūt, laikas, kad taip, jo. Žiūrint 90-ųjų metų atlyginimų, laikas yra žiūrai brangus. Kiekviena minutė, kiekvienas dalykas yra labai labai pasikeitė tą sampratą nuo tų laikų. Ir užtat, kalbant apie laiką, labai svarbu nukreipti tą vaiką, ar tą paauglį, ar paauglys turi žinot, ar dar. O čia jau tada susidurėm su tokiu klausimu, kad turim suprasti, ką mes veikiam salį. Ar mes dėl savęs ateinam, tik tai, kad neužsisėdėti, biški kaulus pajudinti ir mum faina. Ar mes norim siekti rezultatų sportinių? Čia turi būti aiškus, labai aiški riba. Mm-hmm. Ir būtent nuo to, nes kai kurie žmonės, jie nesupranta, ką jie daro. Jie liktai gal ir norėtų varžybose, gal ir dar, bet biški pritingi treniruotis, o po to galima varžybose prasileis labai rimtai. Netidavus viso savęs treniruotim, o gal tau net ir neskirta yra tos varžybos, gal nu, tiesiog yra žmonės, kurie galbūt jie yra kitiem dalykam geriau skirti, sakykim taip, jeigu galima tai pasakyti. Tai vat, ir
čia reikia labai suprašyti paralelę, ar tuo keliu eit, ar tuo keliu. Mhm. Skaičiau tokią antraštę, kadangi šiek tiek teko pasidomėti taikvando prieš jūs pasitinkant, kad nuo kažkokio tai dano, pas jūs danai teisingai kaip danai, parate, automatiškai tampi ne tik taikvando juodojo diržu, tampi dar kažkokio kito korėtiško... Hapkido. Hapkido. Tai nes ten viskas labai paprasta yra. Iš tikrųjų, hapkido tai yra, grubiai tariant, tas pats džiudžitsu, kur yra pagrebimai ir visi kiti dalykai, kaip džiudžitsu. Yra skausmingi veiksmai kažkokie. Yra skausmingi veiksmai, ten yra visai... Sakykim taip, kad jeigu daug žmonių, kurie treniravosi taekvondo ir būnami vyresnio amžiaus, pereina į tą hapkido, jie toliau tęsia hapkido, nes ten nėra tokios dinamikos kaip taekvondo. Mm-hmm. Tai va, tai yra visai normalu, nes laikant taekvondo egzaminą, juodo diržą ir tu turi kažkiek tai skausmingų veiksmų demonstruoti, tu turi ir su kiekvienu diržu jų vis daugiau. Ir kai ateini maždaug iki penkto dano, jau tu tam tikrą turi bagažą šitų jau žinių, kurios yra naudojamas. Tai iš karto jau tu, nu, aš nežinau, kodėl jie taip nusprendė, bet duoda... Nes tai visiškai kitai... Suprantu, kad tai būtų boksas dadėtas, dar kažkas skausmingi veiksmai prie taikvando lygį ir jo, tokia visiškai nu, sakau, kita pusė. Nes čia yra vėlgi ta duoklė tam klasikiniam, nes tas hapkido jisai senesnis yra už taikvando, jisai yra tas senesnis kovos menas ir vėlgi ta duoklė, kad jo kažkiek turi būti ir tas žmogus, kuris treniruojasi, tai jisai turėtų daugiau visko žinoti, ne tik tai tą kojų darbą ar dar kažką, jis turėtų kažkokį tai ir minimaliai ten tos užlaužimus, dar kažką, vat. Tai yra, aš tai sveikinu, tai yra vis tiek kovos menai, jie turėtų būti kažkiek tai irgi va šitų dalykų turėtų būti, negrinai sportas, tai va. Kalbant apie trenerio karjerą, vis tiek, kai pradėjo treniruoti, reikėjo kažkokias patalpas išsinuomoti, reikėjo kažkaip tai pradėti tą veiklą, kada jūs vat jau nusprendėt iš to sportininko ar sportininkų buvimo metu pradėti treniruoti taikvando, kaip tas vyko? Treniruoti aš labai anksti pradėjau. Aš iš tikrųjų pradėjau treniruoti iš viso 94 metais. Man tada 19 metų buvo, nes aš atėjau kažkaip treneris, nu pravesk tu, pravedu, po to labai gerai sekėsi, salė pilna būdavo ir visi džiaugdavosi, kai aš vesdavau, gal čia kažkokia gislelė to pedagogų yra kažkokia, jeigu taip galima būtų sakyti, bet salė pas man buvo pilna. Ir tam tikrų metų aš sugalvojau, kad man reikia savo klubą atsidarinėti. Ir aš nusprendžiau atsidaryti savo klubą, bet aš ir pats ir treniravau, ir pats dalyvavau. Mhm. Aš savo klubą atidariau 95 metais, o varžybose dalyvau nuo 92 iki maždaug 2002. 2002, aš 10 metų dalyvau pats varžybose. Bet tas momentas, kai tu treneris ir pats dalyvau, yra sunkus. Yra sunkus, tu negali... atsiduoti pilnas, jeigu tu atsiduodi pilnas treniruoti išsiliejai, tu atėjęs treniruoti kitų žmonių, tu jiems pilnas neatsiduodi, nes jau tavęs lieka mažiau, bent jau aš taip jaučiau. Aš, na, centrinė nervų sistema tiesiog pavargsta. Pavargsta kažkaip ir pavargsi, sakykim taip, bet 10 metų aš taip dirbau, sakykim, iš viso dalyvau varžybose, o dalyvau ir buvau treneriu, tai jeigu nuo 94 metų, tai va iki 8 metus. Tai va. Mhm. Tas dalykas, tas momentas man 90-mečio žiauriai padėjo, nes aš treniruvau žmonių vaikus, kurie tais laikais baisiais, sakykime, man tai jie nebaisus, faini visi, bet tais laikais užsiminėjo verslais, įvairiais verslais, visokių. Buvo ir buvo, atvesdavo tėvai, kai kurie į salę vaikus, verslininkai, kuriuos reketuoja, jis atveda vaiką, ir tas, kuris reketuoja, irgi atveda vaiką į tą pačią salę. Jie pasisveikina viską. Nu, tokių įdomių dalykų buvo. Bet tai buvo žmonės, kur patiko jiems, ir jie matė tą užsivedimą, sakė, ką tu nori. Aš sakau, aš noriu atsidaryti sporto klubą. Ir parėmė. Realiai, aš turėjau rėmėjus. Rėmė tėvai. Jie duodavo tų pinigų, kad atsidaryt teisininkus, davė sporto klubą, kad atsidaryt. Ir toliau vat, važinėjau varžybas. Aš pats važinėjau. Tai būdavo, kad klausė, kaip tu čia
nori nuvažiuoti, aš sakau, aš vizą turiu, man reikia 100 markių, aš nuvažiuosiu į Vokietiją, sudalyvausiu. Faksų siunčiam paraišką, faksų gaunam ten atsakymą, išvažiuoju tranzu tenais, iš viso tranzuodavo būdavo. Oho, tranzuodavo. Jo, yra buvę, kad mane davežė ten iki Berlyno, nuo Berlyno aš tenai su fūrom sėdau ir ten degalinėse paleidžiu, aš davažiuoju kitų vietų, kur, okay. kur bus varžybos, nakuojau salį, sudalyvavau. Vat, ir buvo tada lietuvių komanda irgi, aš su jais sugrįžau su ta lietuvių komanda, ta kelionė labai įdomi buvo, iš tikrųjų mano gyvenimą šiek tiek jinai pakeitė su lietuvių komanda, bet aš dabar neprisiminsiu tų tikrų priežasčių, kodėl jie manęs nepaėmė į tas pačias varžybas, į priekį. Kauno buvo, bet atgal jie mane paėmė, mes važiavom atgal. Vat, laimėjau aš tą medalį tenai, laimėjau medalį ir tas žmogus, kuris mane parėmė, jau buvo gimtadienis. Ir aš tą medalį išgraviravau jam gimtadienio progai ir įteikiau per gimtadienį. Tai, nu, žodžiu, tai turėjo labai gerą finansinį efektą, sakykim, taip ateičiai, kad aš galėjau labai daug dar varžybų pasiplanuoti į priekį. Žodžiu, jį tai sujaudino, tą žmogų, vat, Zigmas jo vardas, vat, ir tai turi ir... Jo, buvo įdomu, buvo tada atsidarė kažkokį keliai, nes aš tikrai tą remėją tokį va, turėjau kažkurį tai laiką. A tos varžybos tai iš viso buvo įdomios, tada važiavom su autobusu. Mūsų šoferis užmygo už vairo, autobusas vertėsi, jisai važiavo į... Atgal važiuojant? Atgal važiuojant, jisai vertėsi, jisai apsivertė, tam autobuse naktį apsivertė, jisai ant šono. Tam autobuse važiavo dar krūvo žulikų visokių. Jie važiuodavo, įsivaizduokit, važiuoja 30-40 žmonių jau dalyvauti varžybose į Vokietiją. Ir iš tų yra 7 sportininkai ir kokių 30 šiaip žmonių, kurie kažką ten veiks. Ir jie po to grįžta kartu, nes tais laikais vizos buvo. Okay. Ir kelionės buvo organizuodamas, kad autobusas, kad sportininkai sudalyvautų, dar, sakykime, krūvo žmonių važiuodavo taip. Ir važiuoja Kauno Hebra normali. Kiekvienas atgal vežasi po 2 magų mašinų. Tokių magai buvo tokie. 90-metis. Vat. Ir ta Hebra, va taip, tas autobusas vartosi. Bet jie su sportu kažko bendro. Ne, nieko bendro. Jie važiuoja savo dirbti tenais. Mes dalyvaujam varžybose, sakykime, nes daug buvo tokių kelionių. Mes dalyvavom varžybus, jie dirba, jie vakare viskas, kad autobusas atvažiuoja su tašim, su tais magais, tos magus iškaišio, tas autobusas, kai pateko į avariją, jisai vertėsi, tie magai skraidyti per tą visą autobusą pradėjo. Žodžiu, o Dieve. Buvo reikalų, tai va, tai įdomiau, taip... Tais laikais būdavo, kad ir patys važiuodom ten kažkokią, tai dviesi nusipirkę mašiną, kurį vos davažiavo ten prie Hamburgo sulūžo tenais. Draugas teisių neturėjo, aš pavargau vairuotis, pasikytėm, jis be teisių važiavo ten. Nu, va, tokiu, va, žodžiu, mes tokiam stiliuje kažkur tai taip beveik 10 metų važinėjom. Vat. Tai va, tai buvo įvairių. Dar kitas dalykas. Aš paaiškinsiu, kokį kelią reikėjo pereiti 93-ais, 4-ais metais, sakykim, mums, pavyzdžiui, Europos čempionatas Paryžiui, 92 metai. Mes važiuojame Europos čempionatą dalyvauti ir anksčiau būdavo, kad aš gruodžio mėnesį gimęs, 74-ais. Man tada dar 17, bet bus 18, taip. Tai važiuojam ir, reiškia, tam, kad važiuoti, nu, neišeina. Reikia kažką susimokėti tam organizatoriui, kuris organizuoja. Starto mokestis kažkoks. Ne, čia ne startu. Tau reikia davažiuoti iki tenais. Aha. Startas bus vėliau. Iš viso kažkas organizuoja busą, autobusą ir tau reikia susimokėti. Jis organizuoja, tipo, mes visi važiuojame į varžybas, gaunam vizas visi, čia tais laikais. Mhm. Įvairų žmonės ten gauna vizas, gauna viską ir jie išvažiuoja. Mes dalyvavom 6, 7, 8 ir 30 kažką veikia. Vėlgi, kažką veikia. Tai vat, ir tam, kad mūsų irgi ne visada nemokamai veždo, tai įsivaizduokit. Atlyginimas, pavyzdžiui, tai sakės, aš atsimenu, pas mano tėvo buvo $30, jeigu tada buvo tie rubliai keitėsi, aš atsimenu, rubliai keitėsi į žvėriukus, jo, $30. Ir mums reikėjo sumokėti $30 už kelionę. Tai realiai mes cigaretės veždom. Mes veždom cigaretės kontrabandinės ir pardavinėdom tenais Prancūzijoje tas cigaretės, kad uždirb pinigus, kad užmokėtų už tą kelionę. Išeidavo? Išeidavo ir gerai išeidavo.
Mes nedaug, ten sakykim, tu nuvežiai ten kokių 10-15 blokų. Ir nuo bloko 5 doleriai. Mhm. Tai va, tai 70 poros mėnesių atlyginimas. To laiko, čia tas beprotiškas laikmetis. Ir tada susimokam už tą kelionę, tada turim pravalgyti, susimokam už startinį mokestį, sudalyvavom varžybose, metam svorį dar, stresas didžiausias. Cigaretės dar parduot. Cigaretės pardavėm, jo, pagavo po to Paryžiaus turgui, jau kai viskas buvo parduota, veda mane į tą areštinę. Nu, surašyt protokolą, ar ką, aš galvoju, Jėzau, kaip gėda, Lietuvos atstovas atvažiavęs ir su cigaretėm pasipolė, kaip gėda, kad tik tai neparodytų koks telikas, ar ką, ten 94 ar 93 metai, ten daug buvo, atveda į areštinę, Jėzau, ten sėdė pusė mūsų autobuso sėdė. Sako, kuo taip ilgai? Tai va, bet viskas tvarkoja. Va tokie buvo laikai. 90-metis buvo kažkokia beprotybė, bet... Bet ant kiek norėjosi to lygio sėkimo, ant kiek norėjosi būti tame taekvondo sporte, kad viską reikėjo praeiti. Viską praeiti reikėjo, jo. Ir pavyzdžiui, irgi ten, nu, tų cigarečių ten įsimeti tų 10 blokų, tiek kiek reikia, kad ten sudalyvauti, kad būt, grįžt. Nevežėm fūromis ir tenais, kaip kiti dirbo tais laikais, sakykim taip. Tai va, iš tikrųjų, jam per daug dalykų perėjom ir buvo tas, buvo gyvenimo būdas, iš tikrųjų, čia buvo realus gyvenimo būdas ir kito, aš net pavyzdžiui mokslus, aš buvau įstojęs į kūno kultūros institutą Kaune, kakainą tą, ir aš nejau mokytis į dienį, nes buvo žiauriai daug kelionių, žiauriai daug po to į Ameriką išskrydom, tais laikais 94 metais pamačiau Ameriką, ten Orlando Open pirmą vietą užėmė varžybose, taip smagu irgi čia Lietuvos televizija valstybėje mus rodydavo ištisai, nes anksčiau netgi su kamera pafilmavai biškelį, atvažiuoja tinka video, okei, tinka viskas, vai laida deda, toks buvo geras šiltas laikas buvo, žmonėm patiko, salės pilnos, judam, žiūrim, toks viskas okei. Wow, nu iš tiesų istorijos tai neįtikėtinos. Kad dabartiniam sportininkui suprasti, vat, nu, aš su kitų sporto šakų atstovais biškį labiau bendrauju, kurie važinėjo Europos čempionatus į olimpinių sporto šakų, kad jiems suprasti, kad į varžybas nuvažiuoti reikia pačiam sugebėti kažkokiu būdu finansus dar uždirbti ant to, vat tokiais būdais. Tai nesuvokiamas reikalas. Šiaip šiuolaikiniam visuomenėj nesuvokiamas reikalas, ką reikia praeiti tokio sunkaus, kad tiesiog turėti galimybę sudalyvauti varžybose. Taip, tai buvo visai kita ta kaina tų varžybų, to viso to reikalo, kita kaina ir būdavo, kai yra varžybos, tai nebūdavo klausimas, tipo, važiuosiu ar ne, aišku, kad važiuosiu, o kaip jau vėliau kažkaip tai išsivartysim, aišku, kad važiuosiu, viskas, ruošiamės, dirbam, treniruotės, daugiau treniruočių, daugiau to, a tuos visus reikalus kažkaip išsispręsime eigoje, ir viskas sprendėsi, viskas buvo, viskas gavosi. Aš po to, jau pas kaip persau dalyvauti, aš labai daug vaikų vežiuoju pats, už vairo sėdi, važiuoji, veži vaikus į varžybas, kažkur tai Olandija, ar ten Vokietija, ir pats važiuoju atgal, ir labai daug vaikų, mano tam autobusiukė užaugė jau yra, jau jie dabar, kai kurie savo vaikus jau atveda pas mane treniruotis. Nu, taip, buvo smagių dalykų, iš tikrųjų, daug. Jeigu laiką atsukt atgal, nieko nekeišiu, absoliučiai nieko nekeišiu. Nieko nekeišiu. Galbūt tik tai anksčiau pradėčiau ieškoti profesionalių, jau kai tas tapo elektroninės sistemos ir tas taekvondo tapo toksai labai profesionalus, kur grinai taškų rinkimas toksai labai pragmatiškas, jau tada galbūt reikėjo kažkur tai gal dar anksčiau ieškoti pagalbos ir su kažkuo pradėti bendradarbiauti. Ir taip nuoširdžiai bendradarbiauti, taip kaip dirbame dabar jau, sakykime, nemažai metų, bet gal dar anksčiau būtų laikas labai brangus. Dabar yra laikas brangiausias dalykas mūsų gyvenime, turbūt taip pat. Tai va, tą laiką dar truputį anksčiau, nes aš neskaitau, kad kai būna išvažiuoja sportininkai, aš buvau stovykloj, treniravome su čempionais. Nu tai jeigu tu atvažiuoji į stovyklą, tave statu su čempionu ir tu jam esi kreušė, jis tave ėda, valgo, jisai ant tavęs atidirbinė ir tu atvažiuoji ir sakai, aš buvau stovykloj, aš su čempionu stovėjau, tai naudos iš to stovyklos beveik nėra, gali būti atvirkštinis rezultatas. Stovykloj, kaip sakant, turi būti sunku, bet tau turi būti aišku, kurioje vietoje tau reikia pasitaisyti, kurioje pasitemti, ką daryt, ko nedaryt. Tokie
Žmogus turi atvažiuoti su klausimais ir išvažiuoti su atsakymais. O neturi išvažiuoti grinai su mėlynėm ar kojam sudaužytų. Tai va, mano tokia nuomonė. Na ką, buvo be galo įdomus pokalbis. Eina jis jau link galo. Norėčiau, kad visiems žiūrovams pateiktumėt informaciją. Kur galima rasti jūsų sporto klubą, kaip jį galima rasti ir kaip galima pradėti pas jūs sportuoti? Pas mane galit, mes 25 metus jau dirbom Čiurlionkį, Čiurlionio menų mokykla Kosiuškos 11. Dirbom 1-3-4 nuo 7 vakaro, tai tiesiog galite eiti ten, įėjimas iš gatvės, ten mūsų langė matosi taurės sudėtos, mūsų laimėtos klubo, tai jūs surasit. Toliau yra internetinis puslapis tornadotkd.lt, tai tornado taekwondo, tornadotkd.lt, arba taekwondo klubas tornado Facebook'e, irgi galit pasižiūrėti. Dar aš esu įrašęs šiek tiek video, tokių per pandemiją, kur galima namuose kažkokius tai pratimus daryti, visiems, kas ir nesitreniruoja, galit mėginti mankštas, tai yra taekwondo home trainings. Mhm. Yra toksai, galbūt pas jūs aš nuorodas galima bus įmesti po to, po šito. Na, taip, pasirūpinsim tuo. Žymantai, buvo be galo įdomus pokalbis, ačiū jums jūsų laiką ir kada nors dar pakartosime jį. Ačiū būtinai, ačiū jums. Ačiū, kad tokias laidas sugalvoja daryti, nes iš tikrųjų tai yra įdomu, tai palaiko visus tos ir trenerius, ir tą visą bendruomenę kovos menų, ir iš tikrųjų įdomu, kas kom kvepuoja, kas kaip gyvena. Gerai, visą. Ačiū, sėkmės.